Labą dieną. Labą dieną. Kas šiuo metu vyksta šitam parke? Šitam parke vykdoma inventorizacija želdinių. Yra surašomi visi medžiai, surašoma būklė, matmenys, galimos ūkinės priemonės. O kieno užsakymų tai daro? Čia yra Pagėgių savivaldybės. Pagėgių savivaldybės užsakymų. O jūs medžių būklę vertinat irgi? Taip. Vertinat. Ir kaip jūsų manimų? Daug apžiūrėti jau medžių šiandien? Kiek aš dabar apie valandą tik dirbu. Dabar stengiuosi išbraižinėti takelius, nes labai pasikeitus parko infrastruktūrą. Takeliai, suoleliai, daug medžių matomai buvo iškirsta. Dar irgi truputį reikia parėti. Kurios išdžiūvusius, kai kurios sausom viršūnėm. Sakykite, kokia jūsų nuomonė? Vat šalia daugiabučių yra daug medžių ir aš manau, kad jų stogų būklė priklauso nuo tų medžių, sakykime taip. Žmonės dažnai ir skundžiasi, kad samanoja stogai dėl susikaupusios drėgmės. Dažnai aš ir parašau tokius medžius kirst. Kadangi jie būna arti pastato, grėsmė yra užvirsti tie medžiam ant pastatų. Ir plius, kaip jūs sakėt, kad labai pūdo stogų dangą. Tie būtent stambus medžiai šalia pastatų. Tai džiugu, kad jūs čia mūsų mieste darot tokį darbą. Sakykime, tikėkimės teigiamų rezultatų iš to jūsų darbo. Mes visada irgi tikimės, kad mūsų pateikta medžiaga nukeliaus iki vykdytojų, kurie tvarkys pagal mūsų rekomendacijas savo miestus. Tai ačiū labai už malonų pokalbį.